Vishnupadaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvati. Tai flamenko pradėjau šokti, kai man buvo 17 metų kažkur, nes aš visą laiką vaikystėje šokdavau ir tiesiog jaučiau, kad netradau savo srities. Ir kai pabandžiau šokti flamenko, aš nuo pirmos pamokos jau žinau, kad tai yra tai, ką aš noriu veikti. Ir vėliau po studijų universitete išvažiavau į Ispaniją ir tiesiog tenais jau pilnai pradėjau šokti. Lietuvoje visų pirma nėra muzikų, o flamenko šokiai yra būtina gyva muzika. Tai buvo beveik neįmanoma kažką daryti iš koncertinės pusės, bet čionais yra kelios mokyklos, yra kelios šokėjos, kuriuom yra įdomu ir kurios nori mokytis. Tai aš tą flamenko savo aistrą bandžiau ištransliuoti, duodama pamokas ir vesdama seminarus. Bet buvo pandemijos situacija, tai aš nebelabai galėjau tom užsimti, tai tas flamenko visas gyvenimo būdas ganėtinai nusėdo ir reikėjo ieškoti, kaip kitaip išsiversti, nebūnant Ispanijoje. Aš jaučiau, kad turbūt tai yra tai, ką aš galiu veikti šiam gyvenime, dėl ko aš gimiau šiam gyvenime, ką materialiai galiu veikti. Nes mane tai įkvepia ir man tai leidžia ištransliuoti, ką aš jaučiu ir galvoju, kai man nereikia pasakyti nei vieno žodžio. Ir kas yra stebuklingo, kad tu tai ištransliuoji, neištardamas nei žodžio, bet kitas žmogus tai pajaučia daug stipriau. Vien tik tai suteikia laisvės, nes galbūt, kai tu išsireiški judesiu, tai tu nejauti tokios stiprios atsakomybės, kaip kad žodžiais, nes žodžius gali kažkas interpretuoti savaip, bet judesio ne, nes tai yra emocija, o emocija persiduoda per energiją. Tai mano tikėjimą paskatino tai, jog užsiemant bet kokią kūrybinę veiklą, ateina momentas, kai tu pradedi galvoti, iš kur kyla ta kūryba, kodėl tu turi savį norą kurti ir kas yra viso to šaltinis. Ir kai aš atradau Krišną sąmonę ir pradėjau skaityti šventraščius ir vedas, man atrodė, kad aš atradau visus atsakymus, nes man viskas buvo taip aišku, lyg tai jau būtų kažkas man anksčiau paaiškinęs ir aš būčiau maždaug, okay, make sense. Tai tik susivokus, iš kur visa tai kyla ir supratus iš tikrųjų, kas yra visas tas kūrybinės energijos šaltinis, tu gali atnešti dar daugiau gylio į savo veiklą, nesvarbu, kuo tu užsimtum. Tai mano veikla kaip reaguoja, tiek į flamenko reagavo šiaip savo, taip į Krišno sąmonę reagavo šiaip savo, nes žmonės labai sunkiai reaguoja tai, ko nesupranta. Kai aš pradėjau šokti flamenko profesionaliai, aš mečiau magistro studijas, tai mano šeimai buvo gan didelis šokas, nes nebaigtas diplomas ir menininkas, tas, kuris niekada neturi už ką pavalgyti, kažkaip jiems sunkiai sėjosi. Lygiai ta pati reakcija buvo, kai aš grįžau į Lietuvą ir aš nusprendžiau pusę metų gyventi kaip vienuolė, tai irgi buvo tas pats, nes tiesiog žmonės nesupranta, kas tai yra ir jie visą laiką galvoja apie blogiausią scenarijų. Ir aš šiaip dainoju vienoje, labai geri žodžiai, žmonės bijo to, ko nesupranta, tai taip iš tikrųjų ir yra. Bet yra žmonių, kurie vis dar galvoja, kad tai yra sekta, kad mus smegenys plauna arba dar kažką, ko iš tikrųjų nėra. Tai būna visokių dar replikų, bet aš pastebėjau, kad jeigu tu esi nuoširdus su žmonėm ir tu nuoširdžiai papasakai, apie ką visa tai yra, žmonės dažniausiai nustoja teisti, nes per nuoširdumą viskas išgyja. Aš šokdavau realiai dėl savo malonumą, šokdavau, kad man būtų linksma, man būtų gerai, kad aš pasimėgaučiau tuo momentu, kad kiti mane žiūri, kai aš šoku ir jiems tai patinka. Ir dabar tai būtų labiau, kad aš tai darau nebe dėl savęs, bet gal netgi labiau dėl kitų ir dėl Krišnos. Sąmonė man papildė ir praturtina tą veiklą, kuri jau egzistavo ir jos kaip pradėjo egzistuoti kartu, lygiai grečiai viena kitos gyvena toks labai gražus kūrinys iš viso to.